Taigi, vieni iš pirmųjų vadinamojo pakilimo arba pabudimo simptomų arba pasireiškimų, tai yra iškylantis negatyvas. Kuomet mes keliame savo bendrą energiją, tai ta energija iškelia visus tuos dalykus, kuriuos mes anksčiau, būdami mažiau sąmoningi, nuo savęs slėpėme, esame užspaudę giliai į save, tai visi šitie dalykai šiame etape išlenda. Ir tai bus susijęs su įvairiausiam baimėm ir savęs teisimu, kuris buvo kartojamas iš kartų į kartas. Ir tai iš tiesų yra labai daugias sluoksniai dalykai, labai daugias sluoksniai kompleksai. Tad labai labai svarbus dalykas šiame etape tai yra neteisti savęs, kad teisi save, arba nebijoti tos pačios baimės. Priimti šituos dalykus kaip pagalbininkus. Visi šitie dalykai yra tam, kad tau pasitarnautų. Ir tai tampa tavo atspirties taškai šitame pakilime. Tad principas labai paprastas, kai šitie dalykai iškyla, tu turi juos priimti, iš jų pasimokyti ir tada ta energija, ta užspausta, neintegruota energija, integruoti tą vientisą bendrą pakilimo energiją. Tad skaityk žinutės, nes kitaip ta energija gali išsiversti tavo fizinėje tikrovėje kažkokiais grėsmingesniais, baisesniais, destruktyvesniais būdais, kad atkreiptų tavo dėmesį. Bet vėlgi viskas vyksta pagal tavo sąmonės lygį ir tu niekada negauni daugiau, negu pats gali sukramtyti. Vėlgi tu tik tais per negatyvų įsitikinimą apie save gali manyti, jog tau to per daug, kad tu negali su tuo susitvarkyti. Bet kaip ir jau anksčiau kalbėjau, viskas veikia pagal tobulą fiziką, pagal tobulą matematiką ir tu esi viso to šaltinis. Tad net jeigu ir aplink tave vyksta milžiniškas chaosas, tai tik tais rodiklis, kuris tau parodo, kad tu esi ant tiek stiprus, kad gali taip greitai su visu šituo susitvarkyti ir evoliucionuoti. Jog tu esi pakankamai stiprus, kad gali visus tuos vidinius dalykus iš karto mesti ant stalo ir pradėti su jais tvarkytis. Bet tai tokį, kad anksčiau, pavyzdžiui, reikėdavo gyvenimo po gyvenimo arba metų iš metų, tai dabar visi šitie dalykai vis intensyvėja ir intensyvėja. Vis greičiau ir greičiau pasireiškia, tai yra vadinamas karmos suintensyvėjimas. Ir jeigu jauti vis didėjančią ir didėjančią baimę, taip pat tai yra geras rodiklis, kuris parodo, jog tu tuoj persilauši per tą baimę. Jog ta baimė, tie negatyvus įsitikinimai daro visus įmanomus triukus, kad tik tai tave sustabdytų. Bet kada tu žinai, kad tai yra tik tais triukai, kad tai yra tik tais įsitikinimai apie save ir visą tai, ką sužinosi atsiskleidžiant tiem dalykam, nebūtinai yra faktas apie tave, tai paprasčiausiai giliai skiepyti negatyvus įsitikinimai iš visuomenės, kuri gyvena tokioje užmirštyje. Tai va, ir kada maždaug apsitvarkai su šitais dalykais, tada ateina kitas dalykas, kad tu gali jausti pasimetimą, tu gali jausti disorientaciją. Nes tada, kaip ir atkrenta dauguma dalykų, kaip tu buvai orientuojamas gyventi gyvenimą, kaip tu manei, kad gyvenimas turi vykti. Ir tau gali kurį laiką būti sunku priimti tą paprastumą, kad viskas iš tiesų yra labai paprasta, priimti tą būties džiaugsmą, įvertinti tai, ką turi. Ir kūrybingai tai naudoti, pasitikėti tuo, gyventi tuo. Viskas, ko tau reikia, yra kiekviename momente. Kūrinyje veikia nepriekaištingai ir be pabaigos. Ir kada per tą
disorientacija, tu naujai susiorientuoji su nauju platesniu pakilėtų savimi, tada kitas simptomas tai yra kylantis tavo empatijos lygis. Tu viską pradedi jausti kaip savo pratesimą, nes tai ir yra tavo pratesimas. Tad tu tik pats buvai nuo tų jausmų užsidaręs su savo įsitikinimu sienomis. Bet kai tos sienos nukrenta, tu pradedi vis daugiau ir daugiau jausti. Bet vėlgi tai neturėtų tavęs kažkaip išblaškyti, nes aš suprantu, kad kai kurie empatiški žmonės kartais tą dovaną laiko kaip ir peilį, jog tie visi jausmai vėlgi juos išblaško, pažeidžia ir taip toliau, bet tai vėlgi yra dėl to, jog jie dar nėra įsisąmoninę to išminties brandolio, tų pagrindinių principų. Ir kada tu suvoki šitos pagrindinius principus, tu suvoki, jog vėlgi visi šitie dalykai tau pasitarnauja, jog per tą platesnį visumos pajautimą tu gali geriau pajausti savo tikrąją valią. Tai reikia neteisti to, ką jauti, neteisti visų tų jausmų. Ir tada kyla savaime tavo būties kokybė, tavo būsena, tu pradedi vis labiau pajausti tai, kas vadinama besąlyginė meilė. Ir vėlgi, čia gali iššokti tam tikri negatyvus įsitikinimai, kurie tau sakys, jog tu negali to turėti, tau per daug, man per daug, aš nevertas ir taip toliau. Tai čia vėlgi yra tik tais įsitikinimai. Nes tu esi būtinoji būties sudedamoji dalis. Tu esi pati būtis, tu esi šaltinis. Tai tu esi vertas visko, visos būties, visos begalinės kūrinijos. Visa tai yra tavo. Visa tai yra tavyje. Kaip ir šitas įrašas, kurį dabar žiūri, juk tu jį iš tiesų matai ne kažkur išorėje, tu tai matai savyje. Ir dar vienas dalykas, kuomet tu pagauni šitą būsenos kokybę, kada tu apturi jau įvertini ir besąlygiškai myli save, svarbu irgi yra su tais naujais, didėjančiais jausmais balansuoti ir pritaikyti tą naują kūrybinę energiją kūrybingai, integraliai. Nes vėlgi gali išvysti tam tikrą subtilybės, tam tikras vėl negatyvės nuostatos, per kurias tu taip stipriai įsikipsi tą naują būseną, kad tai peraugs į nerimą, kad tu tą būseną prarasi. Ir tada didžiausia tikimybė, kad tu tai ir prarasi, nes tu pradėsi generuoti negatyvę būseną, nors ir jį pradžiai išoriškai gali atrodyti kaip pozityvi. Ir tada kai kurie individai netyčia atsiduria tam tikrose įstaigose. Kartais būna, kad tą irgi dievišką patirtį vėlgi dar neintegruota persona nori pasisavinti ir tada visa ta nauja patirtis transliuojasi per tavo puikybę ir šitaip tu vėlgi gali sueiti konfliktą su tave supančia aplinka. Reikia niekur neskubėti, ramiai pajausti, ramiai pasižiūrėti, kaip tu gali šitą energiją išreikšti, kaip kūrėjas, kaip genijus, nu ir tada didžioji dauguma tave taip ir priims. Tai maždaug tokie pradiniai etapai. Tokie pradiniai pasireiškimai.